Sveiki, visi Čiustas ir šiandien žinau Minecraft'ą. Taigi, kur buvau dingęs tuos 2 mėnesius, susilaužiau savo koją, todėl ir dingo visas noras filmuoti, taip kad, ja. Nuotraukas parodysiu ir savo kojas, jeigu labai norit. Kaip matot, esam naujam name po vandeniu. Kodėl jūs paklausit dėl to, nes lemona serverio nebėra ir anketos jau, jas galima pildyt, bet iš jų nieko neišėjęs, nebent jeigu ateityje vėl lemona grįš. Na, žmonės bus renkami iš tų anketų. Kodėl užsidarė lemona dėl to, nes į anketas prirašė nesąmonių. Iš kokių 50 anketų, gal, 5 gal buvo geros. O daugiau ten nesąmonių anketos užpildytos 1-2 žodžiais, jo, taip, kodėl nori, nes noriu. Ir viskas. Mes esam kitam serveriui privačiam, pavadinimas Gehebra. Tarp supergames galite rasti anketą, jeigu norit, gal papulsit. Jo. Čiuvelį neblogi, visi po 16 jau turi, kai kurie iki daugiau. Kiek rašė, tai vyriausiam 28 metai. Ja, taip kad nemanau, kad čia bus kokių nesąmonių. Taigi mano namus, jis yra tarp kalno, kaip buvo, matė, tikriausiai buvo užkilęs. Čestui, jau kasinėtus iš vieno kasinėjimo 33 lygiai. Ja, pasikasinėjau neblogai, miriau kartą. Ja, šitą vietą čia kad creeperiai nelystų. Ja. Matot, išsigandau, ne, čia nesprog gal, kad creeperiai nelystų, yra ant tų žodžių creeperis, ne, čia nai, tik ne per mano pauną creeperį, tai na, kai išsigandau, jo, spawneris varų, galėsim pasidaryti XP fermą, čia nieko nėra, čia nai buvo belė kokia dydžio keivas, visą ištyrinėjau, keurai išilgai, gal dar yra kokia atšaka, kurios neradau, nes girdėjau, kad zombi kažkur urzgė. O kur, neaišku, reikės apšviešinti. Pirmai ten jų nebuvo. Jo. Išėjimų čia na iš to keivo labai daug, nes pra čia na galima įeiti. Dar čia na yra vietos, o čia reikėti torčia. Pra čia galima įlysti atgal. Jo. Šiaip neblogas, galim nupšinis. Ne, ir virš tos gailo. Gerai, galim nuplaukti iki main salos, kur visi įsikūrė daugmaž. Gerai, pasiemam šitą. Plaukiam, kiek čia vištų, taigi visas į apačią sumečiu, kaip iš jo atsirado, man įdomu. Gerai, salykia maža. Labai daug kalmarų čia naitų. Skvidų. Per jos valdys daugžas. Maža salelė ir ten toliau didelė salelė mano valdys, nes kaip bėgu naktį, vis pamirštu iššokti ją. Rai galim, kažkoks su valtim, kažkoks bugas yra. O, kažkas, nu vienu žodžiu grįžau, kažko freezinu. Nieko tokio, lemba naktis artėja. Aš vieną serverį, reiškia, galėsiu kažkur permiegoti, kiek mes į lovos turi. Čia na yra pačio XP ferma. Kas projektavo šitą tunelį, tikrai genijus. Galim pagirti štai. Galėsiu parodyti, kodėl genijus. Jo. Suvalgom šitą ir galim bėgti toliau. Surasu ką lovą permiegojimui. Čia berods jis turėjo lovą, gal ir ne? Ne, nėra lovos, ne, nematau. Čia buvo lovo, bet nebėjo. Vail. Tada reikės bėgti man iki savo. Namą du. Tik toli. Čia gal lovo yra. O aš visą tą laiką galvojau, kad čia nai namas. Really? Aik savo, taip su... Aik, karo, čia be žodžio. Ten dar pora namų yra, bet ant tingių bėgti. Jevai, jei. God damn it, ko čia tai freezina? Aik savo. Gerai, užmuškim šitą zombį prie to pačio. Gerai, tad bėgot gal namo ir susisieksim tenai. Ai, pamiršau parodyti šitą tunelį. Gerai, bėgam ten. Jap, kas projektavo tikrai genijus, nežinau, kodėl jis tai padarė, bet tiesiog padarė. Bet neklausiu uždalės, kiek paklausiu, kas jį darė. Tada, dar iš pradžių gan normaliai, laiptė virš, serious, are you fucking kidding me? Ten zombis buvo. Tada vėl į apačią, kur galėjo tiesiog tiesi nukast. Tada dar į apačią. Ir tada čia nai, varų spawneris. Jap, kodėl tam buvo į viršų, tada vėl į apačią, aš neįsivaizduoju. Čia neblogai irgi pasifarminom. Kas mėlėna vilną įdėjo.
Gal man čia kažko reikia. O langą galim paimti. Iš enčiantin. Lapis lazuleriai. Jo. Aš dar reikia tikrintas tikas jau. Jo, tik airnas ir kabustumas. Pas mane daugiau nieko. Gerai, grįžtam atgal prie savo namų dabar. Jeigu kam įdomu, tai štai kaip mano namas atrodo iš toliau. Tiesiog švyti. Dar žinai, antras aukštas turėtų būti, kur portalas bus. Ten turėtų būti dar pora langų. Jo, čionai bus dar langai. Ir tada viskas, tada aista, gilinį kalną. Atsimušiu į vištą. Ha. Raiduris. Man smagu buvo, nes vanduo buvo iki čionai. Reikėjo iš čionai vandenį išgabenti. Jo, smagu buvo. Taigi, jo. Kojas nutrukas įkelsiu gale šito video. Ir ką galim dabar nuveikti, kasinėti šiandien. Šitas medis reikalingas. Ai, čia nartima. Jis bus reikalingas. Dabar ne, bet jis... Ai, turiu dar vieną, gavau. Nu va. Gerai. Bet nežinau, panančianai turi būti dviejų praėjimas. Gerai, čia bus langas, reiškia. Aha. Vanduo. Gerai. Tikriausiai čia ir baigsiu savo tą epizodą trumpą. Dabar turėsiu daug darbo reaguojant balsą, nes negi mano mikrofonas arba kompo striperis ir blogai rašo garsą, tai rekordinu per telefoną dabar, kuris rašo daug geriau negu mano kompas. Ja. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Ir ate.